Ačiū visiems, kas prenumeruoja. Vaidas vėl mūsų svečiuose ir labai feedbacką sulaukiam, didelio feedbacko, labai gyvai aptarinėjama laida mūsų su tavim ir Arūnu Kumpiu. Ir nenustosiu pabrėžti, kad Arūnas Kumpis, kaip be būtų, yra didelis. Taip, ir aš tai irgi minėjau, neuneigiama tai. Ir Arūnas dabar Ukrainoje. Belskime su jo sveikatą ir gyrybę, ir jis negalės dabar atsakyti tau į tai, ką tu tikėtina dar pavimui dar pridėsi. Žodžiu, klausom tavęs labai dėmiai. Tas pridėjimas, nu, vienas dalykas, aišku, daug kas matyti ir pastebėjo, kad sunku kalbėti, diskutuoti, kai nu, išmetami net ne argumentai, kartais teiginiai, kur sunku kažką ir be pasakyti, kad mes nieko neturime, mes nieko nesiruošiame ir panašiai. Arba kai žmogus sako, kad jisai nekalba apie dalykus, kurių neišmano, bet tada kvestionuoja gynybos planus, kurių pats nėra matęs. Tai kvestionuoti tai, ko nesi matęs, nu galima, apie viską galima diskutuoti iš tikrųjų, bet tas kategoriškumas tada šiek tiek nebūtinai vertę mažina, bet argumentų vertę mažina ir tada nu, mes, kaip matai, turim ne tai kad problemą, bet tą tokį apsikapojimą, kur viskas, kaip ir pats sakėjai, yra naudinga, galbūt vertinga. Taip. Nežinau, kiek tai yra ten įdomu, neįdomu, bet man diskusijoje visą laiką vat, kažkas tai gimsta, nes tai, ką jisai pasakė, man buvo... Kad ir aštruoju, bet pagarbiau diskusijoje. Taip, tai, ką jisai pasakė, man buvo, dalis buvo girdėta, skaityta tai, ką jisai sakė, bet kai kas buvo negirdėta ir tai yra naudinga. Ir linko aš lenkiu, kad... Tai ta nuoskauda, kurią jis jaučia akivaizdžiai kariuomeniai, krašto apsaugos ministerijai, tas toksai tonas, nesakau, kad čia jo žodžiai yra, bet tas toksai tonas, kad iš esmės jo nieko ten nesupranta, o aš vienintelis viską suprantu, nes aš mačiau realų karą. Jisai turi nu, pagrindo toks pasakymas, nes jisai iš tikrųjų vienintelis, vienas nedaugelio lietuvių, kuris matęs tokį karą, koks tenais vyksta. Nepaisant to, kad galbūt Lietuvos kariuomenė turi kito feedbacko iš pačių ukrainiečių, kadangi turi atskirą skyrių, kuriame yra mūsų gerbiamas pažįstamas Lastauskas, lessons learned, tai nėra taip, kad nesimokoma. Klausimas, kaip yra adaptuojama. Aš visiškai sutinku su tavim 100%. Va, šitas klausimas yra labai svarbus ir dėl ko aš Arūną palaikyčiau šiuo atžvilgiu, gal ne tik patį Arūną palaikyčiau, kiek tokią dalyką pasakyčiau, kad Lietuvos kariuomenė ir krašto apsaugos ministerija, šiuo atveju Arūno atžvilgiu, dabar vis tiek, kaip be pažiūrėsi, turėtų perlipti per save. Iš potėme šitos netgi šito podcast'o galėtų būti filmai. Ir aš galiu pacituoti iš vieno filmo, tai yra iš Pulp Fiction, Marcellus Wallace, ką jis įsako, kalbėdamas su Bučiu, su Bruce Willis, su boksininku. Vienas prieš kitą sėdė, kai duoda pinigus ir sako, kad nu, tu, žodžiu, šito turėsi pasiduoti penktam raundui ar panašiai. Tai kad the night of the fight, you may feel a slight sting. That's pride fucking with you. Fuck pride. Tai va šiuo atveju kariuomeniai, krašto apsaugos ministerijai reikėtų fuck pride padaryti. Po kėlimo galima daryti, kaip tik tai nori, įsileisti žmogų į dalinius, kalbėti su juo, eiti į kontaktą pirmiem. Nes galbūt jisai tikėjosi, kad jį pakvies, vėl nuoskaudo, kad nepakvietė, tada daug jo žodžių pasipylė, tada tikrai nenori pasikviesti, bet kuriuo atveju jo šitos įžvalgos, mat ir mažos detalės, jos yra be galo vertingos. Absolutely. Jų gali turėti ir kiti žmonės tenai kariaujantis, ukrainiečiai, gali visaip kaip tas pamokas narplioti, svarstyti ir bandyti diegti kiti karininkai Lietuvos kariuomenės. Bet šito žmogaus patirtis, nu, jos negalima iššvaistyti. Ja. Tai va tiek aš galiu pasakyti apie tai, ką jisai pasakė, dar be to, kad, nu, kadangi vėlgi, čia nebuvo, čia buvo bendras fonas, nes buvo ir Hodžioso visa šitą temą pakelta, Malinionio temą pakelta, matėm tą tokį įsižiebusį, nu, tokį ne pusiau skandalą, bet vėlgi, Hodžiosas antrais metais atvažiuoja ir vėl sukelia savo pasakymais visokių vertinimų bangą, aš patai rašiau iš tikrųjų straipsnių, tai per daug nesikartosiu, bet vienas iš tų dalykų, kas buvo pakartoto tiek Hodžeso, tiek, beje, šitų ir patreonų, ir paties Arūno
kad, na, vos ne aš, arba kariuomenė sako, arba iš kažkur tai ateina, kad, nu, tai mums nereikia ruoštis, nes viską NATO padarys. Jeigu mes su sąjungininkais kažką tai dirbame, planuojame, vadinasi, mums nieko nebereikia daryti. Ne, aš turiu klausimą, iš kur jūs tai girdit? Kas taip sakė? Aš suprantu, kad tai būtų galėjo būti, nuo 2004 metais, iš to tikrai buvo naratyvo, kai Lietuva įstojo į NATO, ir tada to nusiraminimo buvo, ir tas retrospektyviai žiūrėjimas į tuos laikus gal net niekas nepacituos, kas taip ką sakė. Bet tikrai pagal faktą tai buvo, nes gynybos biudžetas žemyn, kariuomenė žemyn, visiškai pasikeičia planavimas, visiškai pasikeičia kovinis rengimas ir taip toliau. Ir mes turim labai dalių problemų, kur mes privalome vytis visom tom prasmėm ir dabar esame šitoje situacijoje, kurioje esame ir mums reikia viską pirkti. Ir tankus reikia ir prieš tankinę ginkluotę ir apie dronus galvoti ir ką tik tai nori ir nepaėsit to, kad biudžetas yra milžiniškai išaugęs palyginus tais laikais, kai buvo 273 riba milijonai eurų. Na. 13 berods metais ar 14 pradžioj, iki dabar iki 2 su biškiu milijardo, tai nu, nepaisant šito, mums vis tiek reikia dar daug, kur ką padaryti. Ir tas pasakymas, kad mums nereikia ruoštis gintis patiems, jisai yra savaime absurdiškas, bet aš niekur negirdėjau jo pastaruoju metu. Nu, nebent iš visų škuliumpenų, kurie visiškai nieko nesupranta, bet vėlgi, nu, jų mes net nevertinam čia nais ant savo. Ir... Aišku, kad tai reikia daryti, bet vėlgi, kai tu bandai nuneigti planavimo procesą, kai tu bandai nuneigti sąjungininkų vaidmenį taip, kaip jisai yra dabar susietas pagal naujosius gynybos planus, kurių vėlgi mes negalime taip atvirai varstyti, kadangi mes nežinome jų turinio pilnai. Žinoma, daugiau mažiau greučius, kaip tai atrodo, kad tai yra kartu su sąjungininkais, kad tai yra per visą perimetrą, kad tai nėra Baltijos valstybės, Lietuva konkrečiai ginti yra taip, tai yra dalis tų planų, bet jos yra per visur, nuo Juodosios jūros iki Arkties. Ir jeigu kažkas tai vyktų, tai vykti suplanuota taip, kad vyktų per visą perimetrą. Prie to dar irgi prieisim. Bet dar viena iš tų vienų pamokų, iš tos kritikos, ką ir Hodžisas ir Malinionis yra išsakę, dėl to pasirengimo, kad mums reikia ruoštis, mums reikia treniruoti rezervą, kur rezervas, mums reikia treniruoti visą grandinę, tai va, šitos pratybos, vėlgi, apie ką aš irgi rašiau vakar straipsnėje, per daug nesikartojant, per kūno griausmas, kuris ateina, kuris yra dalis bendrų NATO pratybų, kuris susieta su vokiečių pratybų, kvadrygą ir taip toliau, yra viso šito bendro plano dalis, bet kas yra svarbu, kad pirmą kartą tokios pratybos vyks, čia nesureikšminant, tiesiog neišliaupsinant, neiškeliant tų pratybų svarbos, bet realiai pirmą kartą vyks toksai dalykas, kai viskas yra išbandoma. Mobilizacinė grandinė, tai yra rezervo kariai šaukiami, ne pirmą kartą savaime rezervo kariai šaukiami, bet tokias pratybas tokiu mastu pirmą kartą ir pirmą kartą tikrinamas perėjimas iš taikos metų į karo metų sąlygas. Tai nėra paprasta procedūra, kaip mums tiesiog va, tai va, kartais atrodo, kad na, tai čia tiesiog automatas į rankas, langai išdaužti ir šaudo į priešą. Ne, taip nevyksta dalykai. Yra visos numatytos procedūros, yra gynybos planai, pagal kuriuos dirbi, teisingai pastebėjo ne vienas, kad jo visi planai po pirmojo kontakto gali griūti, žlugti. Ja. Nereiškia, kad ne tai, kad nereiškia, kad nereikia iš viso planuoti, bet nereiškia, kad tu turi pasirengęs būti tą planą ir skirtingai nuo Rusijos, netgi iš dalies nuo Ukrainos, tas planavimas, kai vyksta, kai yra iš esmės mission command, tai yra tikslinis vadovavimas, kai tu turi bendrą planą, bet kiekvienas vadas pagal jį gali savo užduotis vykdyti taip, kaip jisai, kokį jisai sumanymą turi. Jisai bendrą paveikslą, bendrą karo vado, kuriuos vado paveikslo mato sumanymą, žino, bet jisai gali pasirinkti pagal turimus pajėgumus vykdyti užduotis taip, kaip jisai yra išmokyliai išmokytas, taip, kaip jisai sumano, mes pasitikim savo vadais ir mes jų nemikromenžinam, kaip daro Rusijos kariuomenė, kuri irgi šiaip keičiasi, irgi jinai prie to bando perti, aišku, jiem mažiau pavyksta, ačiū Dievui, bet kuriuo atveju per kūno griausmas, tai iš tas didelės pratybos, kur dar be rezervo, be mobilizacijos, tai reiškia visos civilinės institucijos, visos už saugumo valstybė atsakingos institucijos, savivaldybės, karo komendantų integravimas ir veikla su civiliais, nes nu, tu
Būdamas karininku, net ir Kaspo karininku, kuris dalį gyvenimo praleidžia kaip civilis, tu vis tiek tų kai kurių niuansų mieste, konkrečiai Vilniuje, Kaune, gali nežinoti taip, kaip daro civiliai, lygiai taip pat civiliai negali žinoti visų tų karinių procedūrų. Tas labai jaučiasi iš tikrųjų visuomenėje ir tai reikės atidirbinėti, nu ir galiausiai pati viršūnėlė, tai yra visas C2, tai yra command control, valdymas vadovavimas, visa valdymo vadovavimo grandinė, kuri eina nuo pat prezidento, vyriausiai ginkluotų pajėgų vado, tai yra prezidentas, jo komanda. Jie turi dirbti kartu su kariuomenės vadu, su no, sausumos pajėgų / divizijos vadu, kurie nuleidinėja brigadų vadams, batalionų vadams įsakymus ir vyksta visas tas manevras, vyksta ugnies parama. Daug šitų dalykų, ką Rūnas vėlgi minėjo, taip kaip realiame kare dabar vyksta, tikėtina, kad šitose pratybose nebus atžaidinėjama. Na, aš prieš keletą mėnesių, kai čia lankėsi, nesakysiu dabar, kas lankėsi, nes tai buvo off rekordas. Važiuoju, aukštas Vokietijos karininkas, tai klausiau, vat, kaip dabar va šito Ukrainos karo pamokas, konkrečiai dėl dronų, jeigu dronai jūs seka, jeigu dronai jūs medžioja, jeigu FPV, kaip jūs atžaidinėsite konkrečiai iš tose pratybose Lietuvoje. Tai sako, nėra tikslo dabar taip visą tai daryti, nes tiesiog yra taip priplanuota tiek tokių simuliacijų, tiek užduočių, kur viskas vyksta 24 valandas per parą, kad jie tie kariai turės ir pakankamai ir be to. O šituos taktinius dalykus, kaip į tave skrien dronas, tai visą tai galima mokytis, nu, reikėtų iš tikrųjų mokytis jau dabar nuo basico. Tai reiškia, kad eiliniai kariai jau dabar, ar karo akademijoje, ar BKM, jie jau galėtų iš esmės bazinius dalykus mokyti, suprasti. Bet tam, aišku, reikia sistemos, tam reikia procedūrų, visą tai reikia sukurti, įvesti ir čia mes galbūt galima sakyti, kad vėluojame. Kai dronas yra padėtas ant stalo, tai norėtųsi, kad kuopoje būtų daug žmonių, kurie žinotų, ką su juo daryti, kokios jo galimybės, o ne vien tik tai teoriškai, iš tų filmukų, kuriuos mes matome iš Ukrainos ateina, kas vėl mums irgi iš dalies iškreipia vaizdą, nes matome tos sėkmingus panaudojimus, kiek mes nematome nesėkmės, nu, Tarūnas minėjo sėkmės tą faktorių, kur ten buvo vienas iš 5 ar vienas iš 2, pusę, 50%. Success rate, 50%. Jo, tai, bet tai čia yra jo dalinys, kitas dalinys gali visiškai kitokį reitą turėti. Mhm. Tai va, tai nepaisant šitos ambicijos, kad tai pirmą kartą tokios pratybos Lietuvos istorijoje, nepriklausomos Lietuvos istorijoje daromos, reikia tikėtis, kad bus failų, kad bus kažkur kažkas tai nesuveikia, trūkumų bus galima išvelgti, kad jūs kažko tai nepadarėt, kažko tai neištestavot, kažkur tai galbūt pakazuko netgi buvo, nes tik pakazukos matysim, bet mes vat, svarbiausia dalis bus tai, ko mes visuomenė, žiniasklaida, tai, ko mes nematysime. Ir tam yra reikalingos pratybos, kad tu pamatai, kas nesuveikia, kokie algoritmai. Ar tai yra rezervo šaukimo sistema nesuveikia, nes paprastai 70% ateina į dalinius rezervo, aktyvio rezervo karių pratybose. Ar nesuveikia, tarkime, įstatymai, nes iki šiol ta nuostata dėl parengtojo karių rezervo mokymų yra neišspręsta, neįsprendžiama, bet neišspręsta. Tai reiškia, jeigu tu iš 10 metų ir esi anksčiau negu 10 metų tarnybą atlikęs, tavęs dar negali kviesti į tokias pratybas. Pirmą kartą va, tokį išgirdau absurdą, 100% nesu įstikinęs, ar jisai tikrai, bet tai buvo vėlgi pasakyta prankamai aukštų lygių. Ir kai mes turime tokią situaciją, kai realiai atžaidinėjame, realiai atžaidinėjame tas sąlygas karo metų, tiek kiek yra įmanoma realiai, mes turėtume matyti daugiau tokių pratybų. Turėtume ir ateityje ir dar didesnę ambiciją savo kelti ir manau, kad tikiuosi, kad jinai bus keliami, kad nebus vėlgi tai palikta tiesiog parodomiesiams veiksmams, kad tai nebus prezidentų rinkimų kampanijos, pavyzdžiui, dalis, kur uniformą užsivilks vyriausių ginkluotų pajėgų vadas ir vat, pasirodys prieš kameras ir štai kaip mums viskas gerai. Ne, aš labai norėčiau, kad ir jisai klaidą padarytų, ir ne vieną klaidą padarytų, ir kad pasimokytų iš tos klaidos, ir kad kiti įvardinti, nebijotų vardinti tą klaidų. Tikrai visa tai yra labai naudinga geriau dabar, negu realios situacijos metu. Net ir realios situacijos metu, nes jeigu tu 100 klaidų padarai, iš jų pasimokai, 101 klaidą padarysi karo metu ir planai keisis, bet vėlgi tu jau kažkokį tai
patirtį turėsi didesnį, negu iki šiol mes turėjom, nes mes iki šiol praktiškai turėjome labai riboto dydžio ir pratybas, ir ambicija juose, ir tas bendarbiavimas su civiline valdžia, ir valdymo vadovavimo elementai, jie taip sporadiškai būdavo žaidinėjami, tai nu, pažiūrėsime, kas iš to gausis, nes vėlgi, mes kalbame apie tai, kad laikas senka ir, nu, vėlgi, kito filmo reference, Shit Just Got Real. Čia iš Bad Boys 2, jeigu ką. Nes tai, ką daugelis prognozavo, kad ukrainiečiam bus labai prastai, viskas pildosi, po Avdyvkos jie stumėsi pakankamai, na, žodis sėkmingai, nežinau, ar jisai yra teisingas, bet pakankamai greitai stumėsi. Čia Sivjaras bombarduojamas, po čia Sivjaro tada einam toliau, žiūrim, yra Konstantinivka, kuri subombarduota geležinkelio stotis, per kurią iš Kramatorsko į Bachmuto kryptimi galima gabenti vėlgi tai, ko reikia fronte kariams, vėl, kurie ir taip skundžiasi šaudmenų stygių. Tai galiausiai ir tie rusai link savo tų užsibrieštų tikslų, kalbant apie Donbaso frontą, karo pradžioje, atvero karo pradžioje, nu, jie, 14 metų pradžioje, kur Kramatorskas lygiai taip pat, jam buvo svarbus taikinys, bet iki šiol jis yra. Kiek ten tų gynybos linijų yra įrengta, vėlgi skirtinga informacija, vienur sako, kad viskas gerai, yra kelios gynybos linijos jau parengtos. Aš labai svarbi informacija, man vakar parašė vienas patronų, kuris prašė neminėti jo vardų pavardės, jis yra ten, ar jis ten neseniai buvo, jis, jo žodžiais aš pasitikiu, sako, kad dabar ukrainiečiai labai intensyviai stato, jis minėjo įtvirtimus ten drakonų dantų eilės kelios, spiliuotų, žodžiu, tai inirtingai dabar daroma, čia tai, ką man parašė patronas vakar beje. Taip. Tai blogai, nes nu, tu dabar tai darai, čia va tai, ką atlepiant vėlgi į to paties arūną, mums reikia čia bunkerių prie sienos, kaip estai daro, mano argumentas buvo, žiūrėkit, estų siena su Rusija yra 500 km nuo Peipus ežero vieną pusę, į kitą pusę ten iš viso bunkerių dar mažiau bus, turint omeny, kad Rusija gali per Latviją languoti kirsti, tai mūsų panašiai situacija, mes galim palei visą liniją 700 km beveik su Baltarusija išstatyti ir ateina iš Daugpilio tradicinių invazijos kelių, ką tada? Tada visa mūsų mažino linija, nu, ta pati lieka mažino linija ir generalas Patonas grabė juokės. Tai visokių šitų variantų gali nutikti, sustabdys, nesustabdys, bet aš atkreipčiau dėmesį į tai, tą va, pasikeitusi, nu, mažų mažiausiai toną pasikeitusi iš vakarų valstybių. Ne tai, kad dabar staiga atėjo tas suvokimas, kad Ukraina gali pralaimėti, kristi dėl tų priežasčių, kurios visiems yra akivaizdžios, šaudmenų trūkumas, personalo trūkumas ir rusų spaudimas, rusų aviacijos naudojimas, rusų aviacija naudoja savo tiek bombas, tiek raketas prieš oro gynybos medžioja vėlgi priemonės pakankamai sėkmingai. Gali būti iškreiptas vaizdas, turint omeny, kad visi šitie rusų paviešinti vaizdai, kaip ir ukrainiečių su dronais, taip ir ukrainiečių sumedžiotos oro gynybos priemonės, ar sumedžiotas archeris, ar pamuštas Abramsas, visa tai yra, nu, reikia pripažinti informacinio karo taip pat dalis, nes nu, nebūtinai tas Abramsas yra sunaikintas, nebūtinai ten buvo Nasamsas sunaikintas, gal tam buvo kita sistema sunaikinta, gal tam buvo labai tikroviškas muležas. Aš nežinau, aš ten nebuvau ir aš negaliu 100% pasakyti, bet matosi iš suintensyvėjusio bent jau to informacinio rusų fono, kad jie yra ne tik perėmė iniciatyvę, bet kai tu perėmė iniciatyvą, tu tuomet esi ne tai, kad ant sparnų, bet tu stumiesi į priekį. Ir čia gali būti labai daug iškreipimų, nes tas stumimas į priekį jiems labai daug kainuoja. Minos, tie patys Haimarsai, ta pati artilerija, kiek jos bebūtų, tie patys dronai, labai daug kainuoja jam šitos puolamos operacijos, ko ir galima tikėtis iš rusų, kad ir kiek jie besimokytų, jie vis tiek kaina bukai per laukus, jie vis tiek daužomi, šarvuotos kolonos, pėstininkai ir tie vaizdai, kur rusų kariai galiausiai nusišauna. Nes, nu, tiesiog sužeidimas yra patirtas, jie žino, kad jų niekas neevakuos iš mūšio lauko, kas belieka, tai ginklas, nulistukas, bam, viskas. Bet iš vakarų, kokios reakcijos ateina, kaip reaguoja vakarai, tai mes matom neveltui pasirodžiusią tą Makrono konferenciją, kurią suvažiavo daug Europos šalių lyderių, skaitant Nausėdą. Ir aišku, galima sakyti, kad čia buvo vėlgi savotiškas
savotišką žvalgybą pažiūrėti, kaip reaguos, nes nu, Makronas visą laiką, jame ten kažkur buvo labai geras pastebėjimas, mano manimu, kad Makronė telpa ir Napoleonas, ir Maršalas Petenas viename. Na, būdų, kaip ir Prancūzijos buvo didvyriai, gali būtent prieštaringai vertinimas ir Napoleonas, bet vis tiek Napoleonas ir Napoleonas. Maršalas Petenas pirmo pasaulinio karo didvyris, o antro pasaulinio karo metu, kaip žinome, yra išdavikas, iškėlęs baltą vėliavą ir tiek žinių su juo. Tai su Makronu nuolat mes matome tokį blaškimąsi ir ta iniciatyva, ne tik iniciatyva, tas leptelėjimas, kad Ukraina gali būti dislokuoti kariai, oficialiu ir deklaruotu būdu, tai vėlgi čia yra toksai niuksas savotiškai tikėtina Britams, nes nepaslaptis, kad Britai tenai turi specialias pajėgas Ukrainoje, ten tiesiogiai kovos veiksmus aišku nedalyvauja, bet matyt užsiema ukrainiečių karių rengimu, mokymu, parama, žvalgybinė kažkokia informacija gali būti teikiama. Buvo tuose pernai Pentagono lykuose, kur išlykino tas beprotis apie pasirengimą vakarų pagalbos ir pasirengimą, kad ten buvo Latvijos specialiosios pajėgos. Tai čia kalbama matyt, vėlgi, tai kas išėjo ir iš to paties Anušausko, kad labai viskas nekonkretu ir tikėtina, kad šitos kalbos vyksta jau kuriuo metu, tai ko patys ukrainiečiai prašė, tai ką ir pas mūsų kabinetuose žmonės, kurį laiką kalbėjo, pirmas dalykas, tai kad turi būti mokymo misija pačioje Ukrainoje gražinta. Ta, kuri buvo iki karo, nes reikia ukrainiečių karius personalą ruošti, tu negali visko čionais vakarų Europoje saugiai daryti, užtrunka laiko, efektyvumas ginčytinas, viską geriau daryti tenai, bet aišku, ta idėja išmesta tam, kad sulauktų reakcijų. Kad tu pamatytų, kad po tave pamatytų Makroną kaip vėlgi Europos šalių lyderį kažkokį, tai tu savo taškų prisirinki ir pasižiūri, kaip reaguoja, tu matai, kad reaguoja labai daug šalių labai atvirai skeptiškai. Matai, kad kai kurios tyliai suglaudusios ausytės sako, padiskutuokime, including Lietuva. Ir nu, tai reiškia, kad šita idėja mokymo tikrai yra svarstama, bet neaišku, susijusi su labai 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 daug rizikų, nes mes tiesiog nežinome, nieko negalima apie ją pasakyti, išskyrus tai, kad turėtų būti norint, kad tokia misija veiktų ir kad šita dar viena eilinė, regis, raudona linija Rusijos akise būtų lengvai peržengta, turi būti labai aiškus mandatas, ką mes ten darome, kurį laiką mes ten darome, kas tenais daro, kiek karių siunčiama, kas nutinka, jeigu žūna, kas nutinka, kokios yra žaidimo taisyklės, kokios kovos taisyklės galų gale, ar mes turime tikėtina, kad turėtumėm turėti tada priemonės gintis, jeigu mes kalbame apie vokiečių verslą, kurie statys savo gamyklas Vokietijoje ir jie saugo savo oro gynybos priemonėmis, nu, tai čia privati bendrovė, Rheinmetallis, tarkime. Tai galima įsivaizduoti kaip valstybė, ne Vokietija šiuo atveju, nes Šolcas iš karto pasakė, nine, jokių čia sausumos karių nebus, amerikiečiai irgi nope. Niekas nenori prieš rinkimus savo tokių rizikų prisimti, čia tas irgi labai svarbus veiksnys ir net jeigu tai būtų, tai turėtų būti saugoma ta misija nuo antskrydžių, nuo įvairių provokacijų, diversijų ir panašių dalykų. Ir ne tik tai matyti sausumoje, bet ir ore, vadinasi, turėtum dangų dengti lėktuvais, naikintuvais konkrečiai, vėlgi tai susiję su logistika, su išlaidomis papildomis. Žiūrėjau, įsikūrė visa mašina, kuri nėra taip paprasta, tai čia reikia duoti ruskio miliulį, viskas bus baigta, parodysime čia, nu, taip nevyksta dalykai. Turi įsivažiuoti visas mechanizmas, tam turi būti pirmiausia uždikta politinė valia, tada yra karinis planavimas. Visos atsarginės įmanomos situacijos aptartos, visą tai turėtų būti nuspręsta. Ir netgi tada yra labai didelė rizika, kad nu, tu įžengi į tą karo, galimo karo tiesioginio susitarimo su Rusija etapą, kur tu nežinai, kaip tu ten iš ten išsiviniosi. Nes žiūrint į Rusijos elgesį, tu gali vieną vertus prognozuoti, kad žiūrėkit, jie ne vieną raudono liniją nubrėžė ir mes ją peržengėme, nieko nebuvo. Kitą vertus, niekada negali prognozuoti, o kur bus ta tikroji raudonoja linija, kur jie ką nors padarys, nes jie apskritai peržengė pirmąją raudoną liniją patys, užpuldami Ukrainą atviru būdu, invaziją, nesislaptydami. Taip, ten buvo visokios nesąmonės ir su NATO plėtros bandymų stabdymais ir visos tos deception operacijos prieš šitą atviro karo etapą, jos egzistavo, bet galiausiai visos kaukės krito. Tikslas aiškus, užkariauti Ukrainą arba didžiąją dalį jos.
Tai kai tu su tokiu priešininku turi reikalų, žinoma, kad tu sveri visas rizikas ir nenori, ne tik, kad prieš rinkimus, bet apskritai įsivelti į tą trečiąjį pasaulinį karą, kad ir kokios retorikos bebūtų, jeigu jau tas karas ir nevyksta, nes mes čia dalyvaujam. Ir čia yra beje, šiaip, nu, vėlgi, slidi riba, ant kurios mes dabar užšokom, dėka to paties Vokietijos kanclerio Šolco, kuris pasakė, kad kodėl mes neduodame Taurus raketų, nes mes nenorime kad, nu, sukelti, nenorime tiesiogiai įsitraukti į karą su Rusija, nenorime sukelti trečią pasaulinį karą. Šis argumentas buvo nekartą naudotas. Jis atrodo vis laiką absurdiškas, bet dabar vat, Šolcas pasakė kai ką daugiau, mes nenorime kaip Britai ir Prancūzai. Ups, ką tai reiškia? Ar tai reiškia, kad jisai meluoja, ar tai reiškia, kad jisai žino ir tai yra vieša paslaptis ir nu, šitas dalykas, kur apie kurį nekalba, rusai tai žino matyt, britai, prancūzai, jeigu jie tai daro, o tai reiškia, jie planuoja operacijas, patys prisideda prie planavimo, prie taikinių žvalgybos, prie koordinačių suvedimo ir panašių dalykų, Storm Shadow Scout raketoms konkrečiai, ir dabar tai darytų Vokietija. Vokietija nenori prie to prisidėti. Viena vertus absurdas, kadangi Britam, Prancūzam, tai jiems nieko nebuvo. Nu, jie prisidėjo prie planavimo, okay, rusai tai žino, jie vis tiek sudavė tuos smūgius ir vis tiek skandino rusų laivus ir juodosios jūros laivyno bazę, štabą sunaikino. Ir daug kitų buvo smūgių sėkmingų rusams ir rusai nieko dėl to nepadarė. Žinodami galbūt tikėtina, kad prie šito planavimo prisidėjo Britai ir Prancūzai. Be to, kad ten prisideda tikėtinai NATO žvalgybiniai orlavi, kurie duoda informaciją ar palidovinę žvalgybą galų galia teikia tiem pačiam ukrainiečiam. Ir nepaisant to, kad rusai savo propagandinėme tame lygyje nuo prezidento, nuo Putino iki visų propagandonų, jeigu jau kurį laiką sako, kad vakarai NATO kariauja prieš Rusiją. Mes čia prieš NATO dabar mes kariaujame ir atsilaikome ir šiandien Putino ta kalba irgi, kur ten nieko labai naujo nebuvo. Bet tas naratyvas labai yra aiškus karo prieš vakarus. Bet realiai tai nekariauja. Nu, realiai nevyksta NATO ir Rusijos karas. Nes jeigu vyktų, tai mes manau, kad visai kitokius dalykus matytumėm. Ir mes matome tam tikrą, aišku, desperaciją iš to paties Šolco nesusilaikymo, šito pareiškimo neaišku, ką jis iš tikrųjų reiškia iki galo. Nes nu, arba jisai tiesiog šneka vėjus, arba jisai tiesiog prasitarė tuos dalykus, kurių šiaip nereikėjo prasitarti. Mhm. Tai kaip politikas, patyręs politikas, turintis aplinkui ir prorusiškų, ir ne tik tai prorusiškų patarėjų, manau, kad jisai ne šiaip savo tai pasakė. Čia ta Prancūzijos ir Vokietijos kova, kuris iš jų yra, kuri valstybė yra lyderė, kuris vadovas turėtų būti viršesnis, jeigu ypač amerikiečiai išeitų, nai dabar tik tai aštrėja ir matyti dar labiau aštrės ir jau žlugė yra projektų bendrų vokiečių ir prancūzų ir matyti dar tų žlugimų bus ir naikintuvo ir tankų projektai ir kas tik tai nori, gali subirėti, kai vat, nu, toks pasitikėjimas yra tarp sąjungininkų. Nepaisant visko, bendras tikslas yra aiškus, Rusijai negalima leisti nugalėti. Ir darykit, ką norit, imkit sviedinius iš kur norit, prancūzai uždega žalią šviesą, šiandien vėl raudona šviesa, berods buvo, mačiau, kad Makronas vis dėlto neleidžia naudoti iš trečių šalių amunicijos, būtinai turi būti iš Europos Sąjungos. Daug tokio durno blaškimosi, lygiai taip pat, kas yra anapus Atlanto, nu, čia kai buvo irgi vienas iš komentarų, keletą komentarų buvo serija, kad Bidenas neduoda ginkluotės, nors turi pasislėpęs užantinėje, suprask, galėtų duoti, bet neduoda. Nu, čia jau tada jau pagal politinės pažiūras. Kodėl nuonės yra bailys, dar kažkas, tai yra, ten administracija tokia yra su Salivinu įtakingu ir taip toliau. Bet šita žinutė, kuri išėjo į viešumą apie 4 milijardus nevalaisvus, kuriuos prezidentas gali savo iniciatyvą panaudoti, ginkluotė įranga už 4 milijardus, o ne tiesiog 4 milijardai dolerių. Tai visą šitą galima būtų panaudoti, jeigu jisai norėtų ir dabar svarstamo, tai, nu, tai neveltui šitą žinutę yra išmetama į viešą erdvę. Ne todėl, kad anksčiau negalėjo dabar tiesiog svarsto atsibūdę, tarsi pamatė, kad Ukrainai riesta, bet elementariai, kadangi vyksta derybos su kongresu, jos nesėkmingos, mes matome tą paviršių, kaip nesusitarė, kaip pareiškimai viešiai eina, vieni kitus kaltina, pirma Amerikos saugumas, šitas sovrumų pirmininkas sako viešai, paskui gal žiūrėsim, kaip sunkrina. Gali būti nu, du variantai. Gali būti yra spaudimas, kad žiūrėkit, dabar mes išimsim tuos tą ginkluotę, tą amuniciją iš sandėlių, nes čia yra iš sandėlių, amerikiečių, iš atsargų, už 4 milijardus.
Ir tai yra rizika, jeigu tu šitų...